Ką tu, kačiuką? Tai pasam. Sikas, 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 Martinio. Labas, ką tu, kačiuką, ką darai? O kas skambina? Kitai, kas skambina, tu toksai kažkoks pasimetęs. Nei tu manęs pažįsti, nei ką. Tai pagarbo šiek tiek. Dabar taip, mielasai, esmė labai paprasta. Mūsų hebra šį savaitgalį atvaro į marę. Mes šėlsim juodai. Ir mums reikia kokio nors DJ, nes mūsų vienam pasparėjo. Gali pabūti music selektorium? O, tai čia apie... O, irgi tiks, irgi tiks. Jeigu mokiu, daryto dar, jeigu ant kelio atsistojas, žis sutinka. Nu, ne, žino, ko aš nedarysiu, galiu tu net mergaičių pasiūrėti, ko aš tau O padarys. Dylas, viskas, dylas, gerai. Martynė, man sakyk savo valandos kainą. Pirmiausia, norėčiau žinoti, su kuo aš neku, tada galima tartis kažką. Alright, gerai, mes sutarėm. Mano vardas yra Lucinda, aš nemanau, kad visiškai verta yra man savo tikrai vardą tau atskleisti. O, atsiprašau, su gėjų kompanija nebendrauju. Čia ne gėjų kompanija. Nu, jeigu Lucinda, tai tu būtų pasyvas. Čia iš viso nustok dabar aiškintis, kas vyksta, kadangi netame yra reikalai visi. Kadangi mes norim daryti... Kam išgirti Zip FM ar dar kokį velnę, labai neįdomi išneki. Pas tu velnės! Šetono sėklą, kad tavo į burną prikakotų. O, kaip čia įdomi. Fu. Tai klausyk, ar tu pasinusiteikęs nors su mum piški pašėlt? Su jumis pašėlt, ne? Taip. Pasiūlymas praktiškai neviliojantis, matai, su Lucindom vyriškais balsais nelabai šilstų. Nu tai aš to nesakau, kad gal dabar su mums nešokt. Viską pinigai nuperka, o ko nenuperka pinigai, nuperka didelė pinigai. Kiek kainuoja valanda tavęs? Valanda manęs yra neparduodama, aš tavęs nepardavinėjau. Gerai, gerai, mandruoli. Sakyk, kiek kainuoja valanda to, ką tu darai? Aš darau, tai yra vadinama muzikos miksavimas, grojimas. Taip. Ir taip toliau ir... Aš tokių kaip tu, žinai, kiek matęs ant savo? Tu man geriau saky, kiek valanda kainuoja? Oi, duodė, žmogau, oi, duodė. Nežinau, galim tartis, tai čia pirmiausia... Ach, mes galim tartis. Aš kaip aš galiu tartis, jeigu aš nežinau, su kuo aš tariuosi. Prašau, prisatyk save normaliai, kas esi, apie ką tu šneki, ką tu siūlai ir kas ir kaip ir kodėl iš viso. Super. Martinio, tu turi patirties, žinok, aš tau pasakysiu. Aš galvojau, tu esi tiesiog kokiai skuduras arba šiukšlė, o pasirodo, tu esi daugiau. Nu, matai, skudurai šiukšlės tai mėtos ten palei visokius Amerikas pirti ir taip toliau panašiai, aš palei tokias vietas net nesirodau. Šaunuolis, visiškai gerbiu dabar tave. Net vieną sekundę esu išsigandęs, ar mes tave įpirksim? O palauk, ar aš sakiau, kad aš parsiduodu. Supranti, aš tau pasakysiu, visi didžiai yra kaip prostitutės, visi jie parduodami ir nupirkami. Bet tai mano dabar klausimas, tu pasakai, Amerika pirtie negroji. Gerai, tu man tada pasakyk, kiek tu esi vertas, įrodyk tuo, kur esi grojęs. Greitai man pasakai. Klausykis. Esi grojęs Lūnoj. Lūnoj taip vieną kartą, teko. Gerai, kur dar esi grojęs? Čia nuo ko tau pradėti, ką apšildęs? Pradėk nuo savo namų, aišku. 60 bit lolitas, ką dar tau pasakyti, Tomcraft apšildęs. Esi apšildęs Tomcraftą, tu? Ja, nu klausyk, seniuk, tu stumi, jeigu šnekam normaliai, su ko aš neku. Atsiprašau, tau neužtenka to, kad tu žinai. Nu man tikrai neužtenka to, ką žinau, nes aš dabar bendrauju su visiškai vėjui, o man tai nepatinka, aš mėgstu šnekėti žmogum, kaip su žmogum, kuris paskambina ir pristato, sako. Gerai, žiūrėk, pradėkim nuo to. Tu... Pradėti pokalbį iš naujo. Jo, žinai, kai pradėsim pokalbį, nepertraukinė, kai aš kalbu. O, atsiprašau. Pradėsim pokalbį nuo to. Atsiūsk man žinutę su savo sąskaitą. Aš į ją pervedu iš karto tau bonusą už tavo, omit, ką tu ten apšildėjai. Aš tau pervedu iš karto 200 litukų, gerai, ir tada aš tau paskaiminu ir mes su tavim toliau kalbamės. Tau tinka taip? Tu ką, tu jokauji? Ne.
O man atrodo, kad tu juokauji, nes matai, pirmiausia, žmogus prisistato, kas jis toks yra. Aš esu. Kokį mes balių. Gerai, aš tau atvirai sakau. Mes organizuojam svingerių vakarėlį. Nu. Aš esu svingerių vakarėlį organizatorius. Mane šiai visi žino ir pravardžiuoja Liusinda. Nes man nesvarbu, ar vyras, ar moteris, supranti? Tiesiog, čia yra toksai, nu, nikneimas. Aš noriu išsiaiškinti, ar tu esi normalus bičas ir ar tu gali pas mus grot. Ar tau tai sukels kažkokį diskomfortą, žinai, ar nesukels. Jeigu nesukelia, tai mes galim toliau bendrauti. Aš tau duosiu savo paso kopiją, jeigu tau reikia. Gali atvažiuoti pas mane su draugu, mes gyvenam kartu, pasižiūrėkime mes gyvenam. Jeigu tau įdomu, jeigu tu moki dirbti ir tu gali, jeigu tu nesugebi, tai tu padėk ragelį ir viskas. Ne, tai tu man viską normaliai aiškink, kur kas, kaip ir kodėl, ne mes galim tarsi apie kainą. Man nėra kad komforto grot. Ar tai pas kažką tik sakau, pas gyjukus, all you know. Aš tau dar kartą kartoju. Šia yra normalius svingerių vakarėlis. Mūsų bus nedaug, mūsų bus gal 40 žmonių. Čia eilinis savaitgalis Marijampoliai. Mes darom savo lengvą turiuką dabar, žinai, prieš naujaką. Susirink hebra, atgal susigražint visus. Tau tai sukelia juoką, man čia yra rimti reikalai. Jeigu tau tai netinka, aš pasiskambinsiu kitam. Gerai, tarkim, aš pasirašau. Pasirašau. Džiugu, džiugu. Sakyk man dabar, kiek kainuoja tavo grojimas? Mūsų vakaras... Reikia valandų atgroti. Alright, alright, iš tau sakau. Mūsų vakaras prasideda. Maždaug, nu grubiai, taip aš priimsiu, žinai, apie 7-8 valandą vakaro. Pas mus, bet mum nereikia iš kart muzikos, mum nereikia iš kart grojimo, todėl kad iš pradžių bus, žinai, susipažinimas vis tiek, mes ir apsirengę viską būsim dar. Ir po to, po trupučiuką, žinai, lengvai kažkokį laužą, paskui, žinai, sunkiau, sunkiau, ir paskui tokią normalią elektroninę ritmingą muziką, kad mes gaudytumėm visi draugiškai ritmą. Okei? Okay? Tu mane kapiš? Įmanoma viskas, nieko neįmanoma. Gerai, toliau šnekam techninę pusę. Pirmiausia, paskui šnekėsim kainą. All right. Mes turim techninę bazę. Mes turim savo, mes turim štukinius CDJs grotuvus. Mes turim 800 pultą maždaug. Aš nežinau. Dauliau, kelintas pultas čia yra pas tave? Nesvarbu, 800 man atrodo. Kokia dabar rekordinga, tu visą tai paleidęs? Alio? Kaip? Ant kokio mes dabar rekordingo šnekam? Dieve, ant visos Lietuvos. Taip, ant rekos. Ant visos Lietuvos. Zdravo, senė. Labas, labas. Sveikas, DJ Martini. Va, tai aš jau siungęs radiją, klausau tavęs. Ar savęs, ar tavęs? Tu mane tai puikiausiai per ragelį girdi, aš nežinau. Gal... Per visur girdžiu. Per visur girdi? Aš, žinok, ne, aš į visur nesiskverbiu. Supratau, supratau. Tai va, tai DJ Martini, sakyk man, kokia būtų vakaro stavkė? Ir davai nesakyk DJ, nes labai tai skamba taip, žinai, kaip DJ iš kaimo. Drojins Amerika pirtėjai, šiaip 200 litų valandą. 200 litų valanda? Taip. Čia brangiau negu Giovanni. Ne, žinau, kad Giovanni biškai daugiau ima. A, ne, žinok, jis ima žymiai mažiau, jis ima 100 litų už valandą. 100 litų iš visą vakarą. Rimtai? Atsiūs mano numerį, super, viskas, 100 litų už vakarą. Va dabar visa Lietuva girdėjo, atsiūs mano numerį, tarsi mes darysi tūsą. Mielai. Mielai. Ne, tai... Amerika pirtį. Ne, tai viskas, tavas visi girdėjo. Ne, tai senoli. Amerika pirtį. Tie, mielai, tas Amerika pirtį, darom Giovanio vakarėlį, už 100 litų įsigros tau visą vakarą. Aš tau prisiekiu tuo, bet prieš tai aš tau atsiūsiu jo raiderį, gerai? O, įdomu, koks raideris bus. Nu, nieko, galima nu, raiderį paskaityti. Tvarkoj, tai kaip... Ačiūsiu SMS-u. Mielai, mielai. Gerai, Martini, ačiū tau, gero vakaro. Iki. Ir sėkmės. Iki. Sėkmės.